Delininkaitis, Roberto Javtoko užtvara ir Delininkaitis sudėtingas metimas. Tačiau pataiko iš toli Kauno Žalgirio snaiperis bei antros minutės šiose rungtynėse 5-0. Toma Delininkaitį, kaip be būtų keista, rezultatyviausia kol kas. Robertas Javtokas kala kamuolį iš viršaus ir Kauno Žalgirio spurto tesinys 8-0, nespėja išmesti per 5 sekundės. Markas Popovičius, jo prasiveržimas perdavimas Milovanui Rakovičiui, kuris kala kamuolį iš viršaus ir Kauno Žalgiris vėl duot kamuolį. Markas Popovičius, ne taip lengva jam buvo jį išmest. Dabar Popas iš toliai meta ir pataiko Markas Popovičius bei didina savo komandos pranašumą iki kana ir dabar. Viena paskutinių Žalgirio atakų pirmajame ketvirtyje. Markas Popovičius iš toliai meta ir vėl pataiko. Markas Popovičius, šeštasis šio krepšininko taškas bei žalgiriečiai. Tai taip privalo gintis Lietuvos ryto komanda, kad žalgiriečiai neturėtų šansų išmest kamuolio, tačiau turi tokį šansą Paulius Jankūnas. 3 taškai į Vilniaus Lietuvos ryto krepšį ir 24-13 vėl kose turi kamuolį. Mantas Kalnietis vėl rikiuoja komandos draugus puolimui. Dainius Šalenga aikštėje. Robertas Javtokas kala kamuolį iš viršaus ir pelno 8-ąjį tašką bei dar kartą sugražina Kauno Žalgirio pranašumą. Viečiai taip pat žaidžia labai užtikrintai. 18-10 Šalenga iš toli meta ir pasaiko Dainius Šalengas. 33-23 ir Aleksandras Džikičius liku žaisti 2 minutėm ir 19. Krepšininkai su kamuoliu. Tomas Delininkaitis prieš jį dabar pristatytas Aleksandras Rašičius. Paulius Jankūnas laisvas iš dešiniojo krašto ir vėl sėkmingai pradeda kėlinį Kauno Žalgirio krepšininkai. Štai taip, leisi mesti žaliu. Na ir dabar asmeninė gynyba iš labai arti pasitinka varžovus Kauno Žalgirio varžovai. Tačiau koks perdavimas Manto Kalniečio Pauliui Jankūnui. Ir Mantas toliau smaginasi tuo, ką geriausiai sugeba. Šeštasis jo rezultatyvus per. Ir aišku, kad labiau taškų reiks ir vienai ir kitai komandai. Kalnietis atmeta kamuolį Klimavičiui, šis Delininkaičiui. Delininkaitis kala dar vieną tolimą šūvį į Lietuvos ryto krepšį ir Kauno Žalgiris šiandien tolimas metimas iš 13 bandymų. Na ir su tokia statistika laimėti prie Žalgirį, pasakysiu paprastai, šansų nėra. Popovičius savo ruoštų meta ir pataiko ir Popovičius po dar vieno tritaškio didina komandos pranašumą iki 20 taškų. Na dabar net nebe Vilniaus Lietuvos ryto ataka. Žalgirio treneriai prašo minutės pertraukėlės, tačiau sekretoriatas neleidžia to padaryti. Žygimantas Janavičius! O dieve brangus, kokį metimą pataiko dabar Žygimantas Janavičius iki 18 taškų, didindamas Kauno Žalgirio pranašumą. Tai bent startas. Neturiu daugiau ką pasakyti. 2 minučių pauzė. Tai žiūri, kam galėtų išmesti jį. Tomui Delininkaičiui. Delininkaitis Robertui Javtokui. 10 taškų, 11 atkovotų kamuolių. Ir naudingiausias Kauno Žalgirio krepšininkas šiame susitikime yra Robertas Javtokas. 3 super galingi jo dėjimai iš viršaus šiame susitikime. Ir vėl Žalgiris turi įsileidžia savo varžovams, nors žiūrint plika akimi atrodo, kad tai yra tiesiog nerealus. Seibutis iki galo, vėl nėra galimybių jam atakuoti. Robertas labai netikslus jo metimus atkovoja kamuolį. Žalgiris Popovičius ir Dainius Šalenga kala kamuolį iš viršaus bei didina žalgiriečių pranašumą iki 14-6. Dviejų taškų arba pirmųjų Žalgirio taškų antrajame ketvirtyje. Kalnietis Delininkaitis laisvas iš toliai meta. 3 taškai, 17-12 priekyje Kauno Žalgirio komanda. Reikia priminti ir tai arba pažymėti tai, kad kol kas didžiąją šių rungtynių dalį pirmauja Žalgiris. Na, kiek ilgai tai bus, mes pamatysime. Dabar perima kamuolį Mantas Kalnietis, Tadas Klimavičius ir Vava Vyva.
Zdanavičius. 19-12 priekyje Žalgiris ir dėl minutės pertraukėlė, kurios prašo Aleksandras Džiukičius. Mindaugas Kuzminskas netrukus pasirodys aikštėje, o Mantas Kalnietis. Vėl atmestas kamuolys laisvam Dainiui Šalengai, šis iš toli meta taikliai ir pastaruoju metu 4 arba 7 taškai, kuriuos turi. Rytas įsismagina mėtydamas iš tolimos distancijos. Na ir šiandien skirtingai nei prieš kelias dienas mes matome ir žaidžiančias dvi komandas. Žalgiriečiai dabar atlieka 10 rezultatyvus priekyje 36-32. Visiškai kitoks mačas lyginant su tuo, ką turėjome prieš kelias dienas. Delininkaitis, 3 taškai. Atrodo, kad išmėtė netaiklius tolimus metimus Kauno Žalgiris, o Mantas Kalnys iš serijos jai. Mohamedas neina pas Kalną, tai Kalnas eina pas Mohamedą, arba Kalnas eina į Lietuvos ryto aikštės pusę ir išdarinėja tenai stebuklus. Vėl Delininkaitis ir vėl pataiko Tomas Delininkaitis. Dar vienas šio krepšininko tolimas šūvis ir Tomas šiandien turi pataikęs 4 tolimus. Startuoja trečiajame kelinį. Lipkevičius ieško savo komandos draugų. Paulius Jankūnas iki galo. 2 taškai ir pražanga. Ir Kauno Žalgiris netrukus gali padidinti savo komandos pranašumą iki 16 taškų. O tai neabejotinai būtų didžiausia persvara šį vakarą. Dar kart grįžtų prie to, ką kalbėjau ir pirmoje rungtynių pusėje, kad jei Žalgiriečiai rungtynėse, kuriuose žymiai geresnį žaidimą, žymiai geresnį rezultatą rodo Kauno Žalgiris. Robertas Jevtokas! 57-39. Dar kart iki kaulo. Žinomas derinys 2-2 suveikia nuostabiai. Robertas Jevtokas alei upstiliumi didina savo komandos pranašumą iki 18 taškų. Kalnietis, galiu tik pasikartoti, jei Mohamedas neina pas Kalną, tai Mantas eina pas Mohamedą. 59-39. Galit mėgti, galit nekęsti Kauno Žalgirio komandos, bet kad ji tiek šiose rungtynėse, tiek šioje serijoje yra geresnė, tai dėl šito dalyko nesiginčykim, neįtikinsit nei 1%, kad Vilniaus Lietuvos rytas kažką galėjo padaryti. Tiek pirmą, tiek Lietuvos ryto komandai tas truputėlį sumažėjo skirtumas. Atsakyti sunku, Popovičius iš toli siunčia dar vieną tolimą bombą į Lietuvos ryto krepšį ir didiname skirtumą, brėžiame dar vieną brūkšnį, šį karties 22 taškais, 66-44, na jau po truputės. Mantui Kalniečiui 10 sekundžių kietakį skirto laiko pabaigos. Jevtokas gauna kamuolį arčiau krepšio. Lipkevičius laisvas, 3 taškai. Ir štai kas gali nutildyti įsiaudrinusią Lietuvos ryto gerbėjų minę. Vytenis Lipkevičius šiame susitikime pelnė 5 taškus, tačiau 3 šiandien jau yra atlikęs
10 rezultatyvių perdavimų ir Mantas Kalnietis yra pasiekęs dvigubą dublį, o Markas Popovičius dar vienu tolimu metimu, dar vieną tolimą bombą siunčia į nokdauną Lietuvos rytą. 76-64, Džikičiaus minutės per traukėlę. Metarimo kamuolio Renaldas Įbūtis, Jevtokas Kalniečiui ir Mantas niekur neskuba. 13 taškų ir 10 rezultatyvių perdavimų. 13 taškų ir 11 rezultatyvių perdavimų, o mes matėme dar vieną stebuklingą epizodą, kuriame dalyvavo Mantas Kalnietis ir Robertas Robinis Jevtokas. 78-66, tai bent šou, kurį mums demonstruoja Kauno Žalgirio komanda. Šiandien jie toks krepšininkas, kurio metimas yra tikslus, ir Seibutis bei ko 3-0, Zelininkaičio atsakymas lygiai toks pat. 3-3, Tomas Zelininkaitis prieš 3 dienas pataikės 4-6 tritaškius šiandien. O puikiai gynyboje susitvarkė Tomas Zelininkaitis bei Mantas Kalnietis bei Robertas Kamikadzė Jevtokas. Jau antras susitikimo minutė, kala kamuolį iš viršaus palei upstiliumi ir daugybę nuotraukų po to didžiojo ketvirtadienio, kai Jevtokas yra pasiruošęs padaryti taip, kad Kaunas šiandien išvestų Mantas Kalnietis, to taškai ir pražanga. Štai taip dabar pasikeitė vaidmenimis su Pauliumi Jankūnu. Paprastai Kalnietis Jankūnui atiduoda rezultatyvių perdavimą. Dabar atsitiko visiškai žengusio Tomo Delininkaičio. Jevtokas nemeta, meta Lipkevičius iš toli. 3 taškai. Vytenis Lipkevičius ir krepšininkas. 15-15 popas iki galo atmestas kamuolys. Mantas Kalnietis iš toli meta ir triukšmas Kauno Žalgirio arenoje. 18-15. Iš arti pasitinka Popovičių, tačiau šį šiaip netaip atranda Klimavičių. Klimavičius paskutinę ataką įskirto laiko sekundę, išmeta kamuolį ir svarbiausiai jis pataiko iš tolimos distancijos. 21 didinti žalgiriečių pranašumą iki rekordinės persvaros. Vėl Tomas Zelininkaitis su kamuoliu, jo prasiveržimas iki galo. 2 taškai ir pražanga. Tomas Zelininkaitis, reikia jums pretendento į MVP, tai Tomą Zelininkaitį būtinai įrašykite į tą sąrašą. 7 Tomo taškai šiame susitikime ir netrukus jis gali tapti rezultatyviausiu Kauno Žalgirio krepšininku. Kai rezultatyvumą Lietuvos ryto krepšininkas Zelininkaitis paima kamuolį, meta iš toli ir vėl pataiko Tomas Zelininkaitis. 10 šio krepšininko taškas. Vilniaus Zimeris iš toli netikslus, kova dėl kamuolio, ją laimi Jankūnas ir Popovičius. Zelininkaitis iš toli ir ar žinote vaikiną, kuris šiandien negali pramesti, ar žinote Tomą, kurio pavardė Zelininkaitis? 13 jo taškas. Vėl iš toli meta ir labai netikslus Manto Kalniečio metimas. Užtai Zelininkaitis meta ir priminkit, kokia pavardė to vaikino, kuris vilki 10 numeriu pažymėtus Kauno Žalgirio marškinėlius. Šiandien gerėkitės. Jeigu nepalaikot nei vienos komandos, jūs šiandien turėtumėt kaipuoti nuo žaidimo. Dainius Šalenga įmeta iš tolimos distancijos ir pirmieji Šalengos. Toje rungtynių pusėje kalbėjome apie MVP. Jevtoko nepamirškite. Tomas Zelininkaitis meta iš toli ir pataiko Tomas Zelininkaitis. 50 per traukėlę ir kokia banga buvo užvilnijusi Žalgirio arenoje, tai būtų pasidarę labai karšta. Marko Popovič. Štai taip yra pristatomas ką tik tolimą metimą į Lietuvos ryto krepšį įsūdęs Vičius Rakovičius, kuris grįžo į aikštę po minutės per traukėlės. Tadas Klimavičius iš toli meta ir dar kartą stato ant kojų visą Kauno Žalgirio areną. Tadas Klimavičius, mūly Lietuvos rytas tik 15, kai taip pralaimė stipriai. Čia
varžovą, tu laimėt neturi šansų. Markas Popovičius iki galo, to taškai. Ta karštį sukuria 17 tūkstančių į Žalgirio areną sugužėjusių sirgalių. Markas Popovičius gala kamuolį iš tolimos distancijos ir Markas Popovičius, antrasis pagal rezultatyvumą. Robertas Septokas tiesa tą padarė ne su Žalgiriu, o su Lietuvos Rytu. Popovičius 3 taškai ir pražanga. Markas Popovičius. Na, paklausykit dar kartą šiose rungtynėse garsiai kalbančio žmogaus Kauno Žalgirio arenoje. Galiu tik pasikartoti. Marko Popovič. Jei pirmoje rungtynių dalyje Kauno Žalgiris, Mantas Kalnietis, Paulius Jankūnas, Robertas Septokas ir Dainius Šalenga, dabar Robertas Kamikadzė Septokas vėl laužo varžovų krepšį ir Robertas Septokas šiandien jau pelnė 12 taškų. Lošk 12 taškų, kuriais pirmauja Žalgiris. Popas, Šalenga iš toli ir dar viena triukšmo banga čia Kauno Žalgirio arenoje. Praėjusiais metais Dainiui Šalengai nepavyko laimėti sekundės iki šių metų, šio sezono LKL pabaigos. Dainius Šalenga, du taškai ir pražanga, kaip ten sakoma. Dainius Šalenga įrodo, kad varėjus metimais į aikštę, ten Green White Boys tribūnoje jau dega žalia ir baltas spalvos, nors komanda skiria tikrai nedaug, viso labo 6 taškeliai ir per krepšinio istoriją yra nutikusių ir netokių dalykios. Jau viskas, o dabar jau tikras viskas, 90-84, galutinis šių rungtynių rezultatas ir Mantas Kalnietis spyrė kamuolį į viršų, o LKL nugalėtojais tampa Kauno Žalgirio krepšininkai. Niekur nepabėkite, netrukus karščiausi interviu su šio sezono LKL nugalėtojais. Po to pamatysite, kaip bus įteikta LKL nugalėtojams skirta taurė, kas pirmas bus kalbinamas.